Nu ką, pasiekėm vietą, va, turim atramėlės, kreidos, vandens, kas svarbiausia, gumų apšilimui, šokdinė, bet nežinau, ar šokdinėsim. Pivorkautą žersim, tai tikrai taškysim. O istorija tokia, kad šiandien 31 atrodo karštis, tai sakau, reikia nuvažiuoti, va, kur miškas, į mišką pasportuoti, labai nuostabi vieta. Tai kol čia atvažiavau, iš tikrųjų nusėmiau maikę, spėjau ir dėgti. O dabar ką? Pasportuosim biškį. Turim ką? Virvę turim. Ir va šitą, kas svarbiausia. O ten va turnikėlis. Nu, žodžiu, čia nais atvažiavęs tikrai yra karštoka, negu kad tikėjausi, bet tikrai vėsiau, negu kad ant saulės ir lauk. Vis tiek medžių stoja saulė, tai čia vis tiek yra vėsiau, tai mėginsim kažką padaryti. Yes. Čia va YouTube'o klausiau, bet kažkaip labai blaško. Tai tiesiog pasileidžiu laikmatį. 3 minutės ir toliau einu ant lygiai kritėlių. Tai žymiai geriau suskaupti. Ir čia va gamta. Tai tikrai relaksas neblogas, patikėkit manim. Na, aišku, virvė laipiau, tai buvau įsijungęs už tą muziką. O dabar nebereikima, jos labai ilnai blaško.
Vis tiek kontrolė buvo. Tiek pavargau. Net vieną dėžę ant stendo laikyti. Šiaip iš tikrųjų virvė gal reikėjo pasiekti pačią galą. Plus tą virvę kaip lipau po antrą kartą šitau, kad jau reikėtų sustoti. Nu, bet aš trečią vis tiek damušiau. Tai tada va jutau, kad jau buvo va, nebėra. Na, bet sakau, jau kokios esu būklės, kokios esu, reikia damušti encentus šutus. Na, taip ir sekas. Toks sunkus sutukas. Pizdės. Iš tikrųjų galingai. Žiūrėtai handstandą sesiją. Krūtinė jaučiasi. Krūtinė jaučiasi pečiai. Tricepsas irgi. Bet nu ne taip smarkiai. Tikrai. Čia užteiktinai padarėm stipriai. Norėsiu biškį galingiau, nu. Svarbiausia treniruoti atlaikiau, kaip ten be valės nebus galės, ane. Taipogi su virve dar biškį palaipėjau. Trys kartai po du repsus. Tikrai neblogai buvo. Tik tais, kad oras labai toksai dušnas, vėjo trūksta šiek tiek. Na ir
kad ir miškelė vis tiek dušna, dušna, karšta. Bet tikrai geriau, neigu ant saulės ten ant turniką treniruotis. Jeigu ne šitas miškelis, šiandien šis būčiau nepasitreniravęs. Nes namie tokia pat temperatūra, kaip ir lauke. Tai what the fuck. O čia miškė žymiai gaiviau. Na ką, judam toliau, dar norisi iš tikrųjų bicepsą biškį pristrukimą padaryti. Taip ramiai. Tris sėtus gal po 8. 2 minutės poilsio. Ir gal po įkelimo. Šiandien tiek iš manęs. Iš tikrųjų taip norėjau pailsėti, ta prasme, karštą vasaros dieną tiesiog atsigulti po medžiu, pavieniai, tiesiog gulėti ir nieko neveikti. Tiesiog klausytis gamtos, klausytis aplink save supančių garsų. Ir aš dabar esu miške, tai kaip ir iš tikrųjų intensyviai sportuoju, žinai. Mintis irgi blaškosi, mėtosi visas pusės. Bet mėginu tiesiog su kiekvienu iškvėpimu klausytis miško, ką jisai man sako. Kaip vėjas tarp medžių plazda, kokie paukščiai daina dainuoja, kokią ramybę miškas teikia. Na ir ten marozai kažkokie su bambaliu riekaučiai. Relaksa dalis. Tai ką, judam. Pagysiu paprastai daryti pristrukimą. Jeigu pajusiu skausmą, nedarysiu, nes turiu stečia sausgyslių uždegimą. Aš biškį paspaudžiau daugiau, nei kad kūnas buvo tvirtas, tai patempiau tos sausgyslės. Pasitestuosim. Ko? Liuks. Iš tikrųjų dar biškį skauda, bet tas skausmas yra toksai praėjęs, bet vadovai daviau krūvę, reikia neskubėti su šito dalyku. Jeigu darau ant biceps, man neskauda, jeigu tik tai taip paimu. Tesdi. Paėmimą. O, blėm. Įdomu, pasmėginti. Nuo šitų atsispaudimų ant rankų. Krūtinė, pečiai, tricepsas labai, nu, įsitempė kėti. Bet nugara ten, žinai, ne kažką dirba. Tai va, padarau va prisitraukimu ir iš karto va nugara vėl tonusi, kieta, bicepsai, nugara ir toksai balansas tada tarp priekio ir galo. Tai va dėl to va aš treniruotės dabar va gale darau prisitraukimu, tam kad nevaikščiat va tokiam va, nes daug kas va taip va vaikšta.
Na, aišku, čia krūtinė, viskas, ne, atrodo, įsitempia, bet blagai nugarą atpalaiduotas turi būti. Bet šį atgal, o tokia turi būti laikysena. Turi nugarą laikyti visą jūsų korpusą. Ir dar trys paprastų. Bet atsargiai. Vienas, du, trys. Nu reikia pabiškį duoto krūvio. Kem 5 laipsnių kampu. Pritraukiam, užlaikam, lietai, greit, užlaikam, lietai. Dega, jūs patikėkit manim. Hamstringai, sėdmenys.
Pana ir panė. Nu, pamėgysiu tavo challenge. Davai, rėmai, gerai. Filmuoji? Davai. Vai, filmuoji. Aš kamerą mėgau. Būs metų respektu. Tai nebėra, ne. Davai, tiesi, nepasiduodi. O po to tavo balsas kiekvienam video rėmų. Jo. Davai, davai. Ant 10 pristrukimų. Davai, 6. 8. Nei rėmo, nei veidrodėlio, ble. Davai, masala, bent vienu. Kita kart 10 slopo. Rep. Aš atradau paslaptį. Matome, ko jis dirba. Rėmas irgi daužosi. Davai, tiesi. Taip pat sekit Instagram'e mane. Airdus Ornas. Matome. Ko jis tikrai įtampoj. Kaip ir Rėmas, blė. Nu, Rėmai ir pirminį bitskį parodymą, blė. Opa, opa. Ars. Paukit, po, dar vieną. O. Matome, Rėmas žudosi.